Aš ją iš tiesų nusipirkau, pirmas faktas apie mane, aš nekenčiu BMW. Aš nekenčiu BMW. Tai sveiki, su Greta. Dalinai mano gyvenimas yra susijęs tiek su auto, kas yra visiškas mano passionas, ties kuo aš judu gyvenime, kas mane veža ir tėvų palaikymas ties tuom yra labai didelis. Mano senelis anksčiau važiuodavo su Brunza žinomu ralistu Lietuvoje kaip mėgėjiškam ralyje. Tai pas mus šeimoje yra 3 priklausomybės, tai yra alkoholizmas, narkotikai ir automobiliai. Aš paveldėjau vieną, aš esu automanė. Tai va, realiai viskas taip ir susiklosti. Dalį laiko gyvenimo aš buvau numetus automobilius dėl tam tikrų įvykių, bet aš į juos grįžau kokiais 2015, kai aš susipažinau su viena chebrytė, tai yra su Kregždžių šaika, ir nuo to laiko jau tai tapo visiškai neatsiejama mano gyvenimo dalim, kur taip kažnars skrenda ir Greta ten kažnars šneka ir Greta tokia wow. Tai va. Pirmiausiai, iš tiesų, aš pradėjau nuo Kregždžių community kūrimo, tai E36 community, kur rinkdavau tik tai kregždutes ir kiekvieną penktadienis kregždadienis. Taip gimė tiesiog random, kad istoriją įmečiau ir atsirado penktadienis kregždadienis, tokia tradicija. Paskiau pradėjau kurti didesnius renginukus, kaip orientacinės per visą Vilnių, tiek persimečiau į Kauną, kad Kaune padaryti didelį suvažiavimą, susibūrimą, būdavo iš Klaipėdos, atvažiuodavo iš Šiaulių, Jonavos, iš visur, ta prasme, tikrai iš visos Lietuvos. Ir daugelis kregždusų netgi iš tiesų žino mane ir praminė kaip Kregždžių motina. Laikui bėgant, aš supratau, kad aš jau stabdausi, man kažko trūksta, man trūksta esybės, man trūksta to žmonių palaikymo, nes dažniausiai po Kregždžių renginių sulaukdavau daugiau negatyvių pasakymų, kad to trūko, tas buvo blogai ir vis nepatenkinti. Ir aš tokia galvoju, gerai, fuck it, pasidarykit patys, jeigu jau tokie esat mandri ir faini, tai turėkit, darykitės patys. Aš jau savo darbą atlikau, aš jūs visus surinkau į vieną vietą ir tada gimė Endangered. Ir logotipas mano draugas nupiešė ir visa idėja, kad aš noriu daugiau siekti, taip apsižioti ir daryti kokybiškus renginius su retai matomais automobiliais. Mūsų šalyje yra be galo daug įdomių automobilių, kurie žmonės neištraukia į gatves ir nevažiuoja į kokius renginius ir panašius susibūrimus. Ir mano tikslas su Endangered yra tai, kad mes nykstam. Mūsų automobiliai yra nykstantis, atsiranda hibridai, atsiranda elektromobiliai, kurie nori perimti visą tą, užgožti mus, kitaip sakant, vidaus degimo variklius turinčius automobilius. Tai mano tikslas yra ištraukti retus, kurie nepasirodo kituose renginiuose, jog žmonės pamatytų, ko mes iš tiesų turime, kaip mes tai puoselėjame ir jog mūsų šie artefaktai važinėjantis nėra tiesiog nuo taško A į tašką B, tai yra važiuojanti istorija, tai yra realiai skulptūra, kaip būna muziejuose ar mūsų Kregždžių motina vadinama. Šitos istorijos šiaip niekam nepasakoju, bet galima mėginti kažkaip gražiuoju būdu. Anksčiau prieš 5 metus gyvavo kitas Kregždžių klubas, kurie buvo vipiniai, tik atrinkti, labai faini, gražus ir visi kiti dalykai. Ir jie nusprendė praeitais metais sugrįžti. Ir kitaip sakant, užgožė mane, ką aš dirbau 2 metus, siekiau, surinkau visas kregždės, jie atvažiuoja, sako, čia mūsų mytas. Ir aš esu tas žmogus, kad mane pyktis varo kaip jėgainė. Dar daugiau siekti ir dar daugiau daryti, tai iš tiesų Endangered kilo ne tik iš gerų paskatų, bet ir iš labai didelio sukilusio pykčio ant tam tikrų žmonių ir tiesiog sugalvojau, kad reikia plėstis ir daryti dar daugiau ir dar geriau, jog manęs niekas neužgoštų, nes aš to tiesiog nenoriu, aš noriu daryti gerą žmonėm, kad jie džiaugtųsi, o ne kažkaip beefint, pyktis ir panašiai, tai aš tokia, fuck it, turėkit, aš darau savus dalykus, aš toliau einu, aš sukūriau, jūs pasiėmėt, nesvarbu žmonės tą žino, nežino, bet svarbiausia, tai vyksta, tai tęsiasi ir, puoselėkit, tebūnie. Lietuvoje tas autokultūra gan bręstantis dalykas, po truputį pereina žmonės, bet dabar irgi elektra atsiranda, žmonės renkasi elektrą ir visi pyksta ant tų, kurie gazuoja, toksai, net nežinau, kaip teisingai atsakyti. Iš kitos pusės, mūsų communities tarp tam tikrų markių yra labai draugiškas ir viskas yra smagu, bet kai kurie yra tokie, chuliganai, kuriuo aš, pavyzdžiui, visiškai netoleruoju ir tas huliganizmas, kad paburnauti tą aikštelę ir pašaudyt, man tai yra žema, man tai yra žemo mentaliteto ir kažkokių savo minusų demonstravimas, kad bandai užgožti tiesiog, tu kompleksuotas žmogus ir tu nori kažkaip pasirodyti su savo automobiliu,
Ne. Daugiau apie Kregždžių bendruomenę. Kregždistai Vilniuje yra draugiškesni, bet Kaune labiau atsipalaidavę. Tai toks, kaina visur tas pats, nes BMW vairuotojai, bet kaip ir yra tokie menki skirtumai, kurių nelabai noriu pabrėžti. Tai tas toksai įdomus pasiskirstimas. Dažniausiai moteris šiaip organizuoja renginius arba būna po kažkieno kaukę, bet dažniausiai moteris viską padaro, nes moteris imlesnės, jos daugiau gal sugalvoja, daugiau kūrybiškos netgi. Tai sakyčiau, kad Lietuvoje iš tiesų mes turim nemažai automanių ir tų tikrųjų automanių, kurios pačios krapštasi, pačios supranta viską, žino, kas kaip veikia. Ar mus vertintų Lietuvoje labai? Ne. Jeigu tu kažką darai gerai, dažniausiai susilauksi kritikos, nes vyrai žino geriau apie automobilius, bet šį faktą, šį tokį nusistovėjusi, kaip to žodis, iškrito žodis, stereotipą. Užsistovėjusi stereotipą norėtųsi griauti ir tiesiog parodyti, kad moteris yra, čia ne feminizmas, nepriimkit to, bet tiesiog, kad moteris lygiai taip pat gali suprasti daug apie automobilius ir kartais netgi daugiau už vaikinus. Tai, ja. Faina yra, aš kai organizuoju renginį, aš stengiuosi atiduoti visą save žmonėm, kad žmonės džiaugtųsi. Man smagiausia yra matyti jų emocijas, šypsenas, tarkim, turėjom tą Endangered privatų barbecue ir žmonės nesitikėjo, kas bus. Aš padovanojau džemperius, kai kuriem automobiliam 3 atrinktiem, su jų automobiliu ant džempo atspausdintų ir ant nugaros Endangered. Ir buvo labai faina matyti tą džiugesį, tą realiai džiaugsmą ir tokį, wow, what the fuck, žinai, atvarai renginį ir tu turi džemperį su savo automobiliu. Tai yra, realiai nuostabu. Ypač po Endangered, kai aš važiavau namo ir sulaukiau nemažai ačiū ir nemažai pagirų ir kitokiausių dalykų, aš tiesiog sėdėjau ir aš nieko nebenorėjau, nes aš jau pasiekiau to, ką aš tą dieną planavau, kad aš padariau renginį, visi džiaugiasi ir aš esu laiminga. Visa tai man yra svarbiausia, kad žmonės būtų laimingi, o kaip ten aš, tai, atsigausiu. Aš dažniausiai stengiuosi skleisti gerą aurą ir ne tik tai, kad susirinktų automobiliai, bet ir norisi kultūriškai apšviesti, norisi to, kaip pasakyti, įskiepyti žmonėm, kad tai, ką mes vairuojame, tai nėra prietaisas chuliganiškiam veiksmam, tai tu turi džiaugtis ir grožėtis ir tuo pačiu tą skleisti kitiem, tai yra vaikams, suaugusiem, nerodyti žmonėm blogo pavyzdžio. Aš noriu paneigti tą faktą, kad automanai yra tik chuliganai ir visi turi mūsų nekęsti. Ne, mes esame visiškai kitokie ir norisi būtent tai ir parodyti, kad yra žmonės, kurie nori šviesti kitus ir parodyti, kad ne taip reikėtų daryti, o pradžiuginkim pasaulį, džiuginkim kitus, kad mus pamiltų, o nekęstų tai yra. Taip, tai čia yra liaudyje žinoma Kregždė, Swallow. Aš ją iš tiesų nusipirkau, pirmas faktas apie mane, aš nekenčiu BMW. Ir ją nusipirkau todėl, kad tai yra klasika, aš klasikinius automobilius labai mėgstu ir aš žinau, kad mano sekantis automobilis galimai bus senesnis už šią, jinai 97 metų. Tai galimai bus senesnis. Net nežinau, automobilis yra mano ramybės zona. Aš kai važiuoju, man tai yra visiškas išsikrovimas, kur tu įsijungi muziką, tu važiuoji saulėtekis ar saulėlydis, nesvarbu, tu mėgaujasi tuo, nes ar greitis, ar lėtas tas greitis, sakykim, tai vis tiek yra savotiška relaksacija man. Ir taip gimsta daugelis Endangered renginių idėjų. Taip gimsta daugelis mano šiaip gyvenimiškų sprendimų ir idėjų. Ir tai yra prietaisas, kuris mane veda į priekį, veda kažką daryti, o nestovėti vietoje.